Eglės sanatorija. Viskas įskaičiuota jūsų sveikatai. Laidą remia Florans. Visą parą intensyviai drėkina mūsų odą. Labas vakaras, mėly Delfi televizijos žiūrovai. Vasara. Pats jos gražumas, pati akis. Ir taip norisi linksmybių, lengvumo, gražios muzikos ir gražių žmonių. Todėl šiandien mano ir tikiuosi jūsų laukiama ir miela viešnia Simona Nainė. Labas gražioji Simona. Sveiki, Edita. Nu, greitai man dabar padaino kokią nors vasarišką. Labas. Labai dien. Vasarišką dainušką. Kokia jūs dainuodavo? Vasarišką. Va, vasara, ar matai, man taip gera. Aš šipsausi. Kūnas dega. Neatsimenu. Žiūrėk, tiek metų praėjo. Aš žinok, tikiu, kad neatsimeni, nes žodžiai išgaruoja pirmi, o emocijos lieka. Ir žinot, kai greitai užklumpa, tai tada sunku prisiminti tiek tų dainų apie vasarą gražių, bet kai reikia vat, taip greitai, staigiai būtumėt pasakysi, būčiau pasiruošęs kokią dainušką. O jeigu reikėtų padainuoti, pavyzdžiui, apie Laimą Lapkauskaitę, tai kokia būtų daina? Apie griežtumą, apie gražumą, apie gerumą. Apie pareigingumą ir padorumą, apie ką apie, būtų. Tikriausiai apie viską, ką jūs dabar išvardinot, atsakomybę, meilę, gerumą, discipliną. Disciplina, viską žodžiu, tai nebuvom sukūrę dainos apie vadovę. Bet galėtum sukurti. Aš pati nemoku kurti dainų, nemoku rašyti tekstų, nes niekada nebandžiau, galbūt ir moku, bet nežinau, ar man tai išeitų. Tai... Bet Laima Lapkauskaitė tau yra žmogus, kuris padarė įspūdį, ar ne? Oi, taip, paliko ir iki šiol daro, kaip tik mes vakar susiskambinom ir kalbėjom. Gerai, liuks, sėsk. Ačiū. Čia yra, žinai, ta prikalamųjų kėdė. Dabar jau laikykis. Ir aš sėdu iš paskos, ne, nesilaikyti. Dabar kaip tik atsipalaiduok. Gerai. Skrisim. Gerai. Na kągi, mėloji, tatam, klausykis apie save, gerai? Klausau. Dar paauglystėje jį patyrė, ką reiškia dainuoti miniai žmonių ir būti atpažįstamai gatvėje. Tik tau aš vėl dainuoju mažyti, koks tu mėl širdeliai, man tik vienas, tik tau aš nemeluoju. Šiandien Simona Nainė scenoje retesnė viešnia. Tačiau publikos dėmesio skūstis negali. Daugiau nei pustrečio 100 000 sekėjų socialiniuose tinkluose. Sėkmingas prekinis ženklas ir gyvenimas, kokio šiandien norisi turbūt daugeliu jaunų žmonių. O kur dar laiminga santoka su Jonu Nainiu? 3 šuniukai, namas, kelionės ir pašėlė vakarėliai su draugais. Tokį Simonos gyvenimą regė jo sekėjai. Ar visada jį atvira knyga gerbėjams? Ką visgi pasilieka tik sau? Šiandien klausiu pačios Simutės, kaip ją mielai vadina. Čia jūs taip gražiai parašėt? Ne, čia parašė Žydilė. Labai gražiai. Tikrai Simutė? Šiaip dauguma žmonių mane vadina Simutė, net ir socialinės tinkluose žmonės labai dažnai kreipiasi Simutė. Gal taip prilipo visiems ta Simutė. Tai, o tas mano gyvenimas, kurį mato žmonės socialinės tinkluose ir iš esmės tas... Tikras gyvenimas, jisai nelabai kuo skiriasi. Dabar panašu, kad tavo gyvenimas turėtų nelabai skirtis. Dabar labai madinga visiems sakyti, oi, mes nerodome socialiniuose tinkluose to, kaip mes gyvenam. Tai man tas negalioja, nes aš ir noriu parodyti žmonėm taip, kaip mes gyvenam. Jeigu man yra gerai, tai man yra gerai. Jeigu man yra nelabai gerai, tai man ir nėra labai gerai. Jeigu aš niekam nieko neprivalau ir neprivalau kažkaip ten... juokinti žmonės per socialinius tinklus, kažkaip tai jiems kažką įsipareigojo, aš jeigu noriu savo gyvenimą ir dalinuosi, o specialiai kurti kažkokius tai dalykus, kuriais aš turėčiau pasidalinti socialinius tinkluose, strateguoti, kurti planą, nu čia yra ne mano tema. Bet tie socialiniai tinklai, aš suprantu, kad tavo, yra, nu, tavo amžiaus grupiai tai apskritai yra visiška organika, bet vieni turi tų sekėjų, kiti neturi. Mhm. Kame yra paslaptis? Tai, kad tu vis dėlto kuri produktą, kuris yra, aš kalbu apie tavo prekinį ženklą, Niuniu, kuris yra įdomus, yra poreikis, yra reikalo užeiti ir pasižiūrėti, ar viskas atvirkščiai, ar pirmą atsirado susidomėjimas tavim kaip asmeniu, tada jau visa kita. Aš labai gerai atsimenu, kad dar tik tai įsivažiavo visi tie socialiniai tinklai, tik pradėjo jie atsirasti ir žmonės daugiau laiko pradėjo ten leisti. Aš pradėjau pati kelti nuotraukas, vadinamus selfius asmenukės ir iš manęs net juokėsi, sako, nu tu tai selfių karalienė, kaip tu netingi kiekvieną dieną atsikelti ir įkelti nuotrauką. Aš nežinau, gal aš tuo momentu jausdavaus ten graži kažkokia, gražiai apsirengus.
kažką nusipirkau naujo, kad norėjau įkelti ir padaryti. Aš tiesiog dariau savo nuotraukų dienoraštį, nes tuo metu mes neturėjom tų vadinamų storių, kur reikėdavo kelti kiekvieną dieną, kurie išlieka ten 24 valandas. Aš dalinausi tiesiog intuityviai, taip kaip ką pati jaučiu. Aš bandžiau kažką naujo, tiesiog įkėliau. Ir man tas visas ar sekėjų augimas, ar mano pačios ten socialinės tinkluose populiarumas, jis atėjo organiškai. Aš nieko neplanavau ir nestrategavau. Tai man pasakyti, kodėl vieni turi, o kiti neturi, gal biškį sunku dėl to, kad aš nežinau, nes aš neturiu jokių strategijų, kaip man būti kažkokia dar ten populiaresnė, arba kad visi žmonės tik pas mane ateitų, arba kad aš užimčiau reitinguose ten pirmas vietas. Čia ne mano tikslas. Tai palauk, bet jeigu vieną dieną nebebūtų, žodžiu, socialinių tinklų, arba... Dėl to aš turiu darbą. Dėl to aš turiu darbą. Bet aš manau, kad, matot, čia gal tikriausiai socialiniai tinklai niekada nemirs. Galbūt keisis tik tai platformos. Šiuo metu mes turim Facebook'us, Instagram'us. Pačioje pradžioje buvo Facebook'as, pažiūrėkite, jisai labai galingas. Tada šiek tiek nuduso ir numirė, kaip sakau, tada atsirado Instagram'as, tada ateina TikTok'as, tada galbūt vėl kažkokia kita platforma. Tai manau, kad gali keisis platformos, bet iš esmės socialiniai tinklai jie niekur nedings. Ir man teko būti Amerikoje su savo vienu prekiniu ženklu, kuriam turiu ambasadorystę keletą metų ir teko pamatyti, kaip dirba užsienio, vadinami influenceriai, nuomonės formuotojai, tai mes čia lašas jūro ir mes kažkaip labai taip skeptiškai žiūrim į nuomonės formuotojus, o ten yra rimtas darbas, jie su tokia komanda suvažiuoja čia, padauginkim dar kart 10, tiesiog nufilmuoti tą naujo telefono pristatymą ir man atrodo, viskas bus dar tik tai stipriau. Nors žmonėms taip, patinka reklama, tiesa pasakys. Bet žinot, kaip yra, reklama gera yra tada, kada jinai yra tikrai atrinkta ir man atrodo, žmonės, tie, kurie seka, žinomų žmonės ar nuomonės formuotojus, jie yra nekvaili ir jie puikiai atsirenka, ką sekti, kokį naudingą turinį jie gauna ir jie supranta, ar ta žmogus tiesiog reklamuoja dėl to, kad jie moka pinigus ar dėl to, kad jisai iš tikrųjų yra išbandęs ir jisai žino, kad tai yra geras produktas. Mano atveju man niekada nežaidžia pinigų klausimas, jeigu ateina pas mane klientas ir sako, mes norime pareklamuoti vieną arba kitą dalyką, man iš tikrųjų tas produktas, prekė, paslauga turi patikti, tikti, jeigu aš nesu to išbandžiusi, mano yra sąlyga, kad aš turiu pirmą išbandyti ir jeigu man yra viskas gerai, tada aš galiu reklamuoti. Aš labai džiaugiuosi, kad aš turiu jau daug metų keletą tokių ambasadoryščių, kurie man tų pavienių kaip ir nereikėtų ir mūsų ta draugystė tęsiasi metai iš metų ir aš labai vertinu tos ilgalaikius bendradarbiavimus, nes ir jiems tinka, ir man tinka, ir labai geri ryšiai. Ir tada aš galiu, sakau, už tą reklamuojamą dalyką, nu, atsakyti. Aš nieką pagalvojau, Simona. Ir dabar noriu pasakyti tai kamerą. Jeigu norite pasižiūrėti į tikrai laisvą žmogų, tai jis yra čia. Laisva. Taip, dėl to, kad tu esi nepriklausoma nuo valdžios institucijų, nuo komercinių kažkokių didelių rėmėjų, nes ne vienas, tai bus kitas. Kitaip sakant, tai yra ateities žmonės ir ateities žmonių laisvė, tik aišku, tu esi priklausoma nuo socialinių tinklų turėtojų ir valdytojų, taip, kurie gali paimti tavo paskyrą ir uždaryti. Ir tada, jau tau bus vėl iš naujo kelias nuo pradžių. Bet dabar, žinai, noriu grįžti tavo vaikystę. Mane labai sužavėjo tas tavo Mokolų kaimo istorijos šalia Marijampolės ir apie tai, kad tavo tėvai mokino tave dalintis net tada, kai ne visą laiką užtekdavo duonos visiems tavo draugams, kuriuos, taip sakant, plačių mostų pasikviesdavai namo. Mums niekada nebuvo pasakyta, kad mes negalim pasikviesti kiemo draugų arba negalim pasikviesti klasiokų, nes galbūt mes neturim ten tų pietų, o pas mus būdavo visą laiką. Iš mokyklos parsivedi govedą, kaip aš sakau, iš kiemo pareina govedą ir mūsų mama niekada nepasakydavo, kad mes neturim, kad mes negalim ir visą laiką visiems užtekdavo ir pietų ir pats skaniausias desertas būdavo batonas, sviestas ir cukrus ir visi ten pro langą, nes mes pirmam aukšte gyvenam ir tokiam daugiabutį, kur yra tiesiog 8 butai. Tai mama per langą visiems ten tą batoną dalina, kotletukus gaminam ten minkom irgi batoną dedam į vidų, kad būtų šiek tiek sočiau, tai niekada, nors mes gyvenom tikrai paprastai, bet mes nebuvom nei ten kažkaip, kad skurdžiai labai, mes tiesiog labai paprastai gyvenom. Kartais buvo, kad na, negali galbūt savo leisti kažko, arba ten negali įsigyti gal kažkokio drabužio, kokio tu norėtum, bet mes niekada nejautėm stygiaus meilės tėvų ir niekada nejaučiau, kad mes kažko tai neturėtumėm. Mums sakydavo, žinot kaip, nu bet tos mergaitės ir rengėsi. Ir mama sako, bet nepatikėsit, jos viską rengėsi iš skudarynų. o jos tai jūsų kelios buvo, dviese? Mes visose, jo.
Tai mes mokėdavom. Vyresnė ar jaunesnė? Vyresnė 5 metais. Tai mes o muždavotės? O Jėzau, kaip lupdavomės, jūs neįsivaizduojate. Aš ir lovoje esu uždaryta buvus ir ten... Ta prasme, sofai lovoje aš numirčiau. Mes žinok, vienas iš pačių baisiausių įsivaizdavimų. Baisirma būdavo, bet jo, mes viena kita taip juokingai sakom, nusnarglę. O dabar esam pačios geriausios ir artimiausios. Ir mano tikrai vienas iš pačių artimiausių žmonių yra sesė. Bet tu esi labai artima bičiulė ir su Bunke. Šiandien ir vėl mes susitikom kaip senais gerais laikais. Pasidalint metų intrigom. O Natalija man buvo visą laiką, kur aš jokiuojasi teta Natalija. Nors Natalija už mane irgi tik tai keliais metais, jinai Jono metų irgi 5 metais vyresnė, bet visą laiką atrodydavo teta Natalija, nes tokia atrodydavo, o čia gi Natalija. Kažkaip tau, nors mes tu pačioj senai dainuodavom, bet man atrodydavo, kad va kiti žmonės tai yra kažkaip tai, nu kažkokie tokie, vau. O mes tai taip kažkaip paprastai visą laiką. Ir man ir Natalija atrodydavo, kad aš jai jūs sakydavau, nu tokia kitaip visai. Mes neturėjom to tokio ryšio niekada, tiesiog buvom pažįstamos. Ir kai atsirado vietiniai socialiniai tinklai, prieš kokius gal 4-5 metus, bijau tikrai suklysti datą, nes mes neturim tos datos, kada prasidėjo mūsų draugystė. Aš tiesiog pamačiau, kad jinai apsipirko, mes pradėjom sekti vieną kitą, jinai apsipirko parduotuviai ir ten prisipirko visokiausių ten steikiukų, ten visokiausių jūros gėrybių, kad kepti. Ir aš kažkaip parašiau, jai sakau, tai kada kepam. Ir taip ir gavosi. Oi, o jinai tokia irgi labai... imli naujom gal pažintėm arba draugystėm ir jinai niekada ir neatstumė žmonių, nori jinai bendrauti ir nori priima ir į savo namus ir pas kitus atvažiuoja į svečius. Nu ir mes susitarėm, kad jinai atvažiuos pas mus ir mes padarysim, kaip mes vadinam, prakepimą. Ir viskas ir atvažiavo kažkaip Edgariukas su Natalija, labai Jonas su Edgaru buvo toksai įcemeč vadinamas, jo, nes jie tokie, neapsakyčiau, biškiai artimi. O mes su Natalija gal artimesnės, nes mes abidvi pakankamai griežtos, nors irgi. Skirtingos abidvi, tai mes iš karto radom bendrą kalbą visi 4 ir taip, va, taip kažkaip rutuliojus ir mes turim tikrai puikią gražią draugystę ir pajūry namus per sieną. Bet kažkaip ten susiklostė, kad jūs net gyvenot jų namuose vienu laiku, kai neturėjot savų ar taip. Ten baigėt įsirenginėt ar kažkas panašaus. Gavosi, kad mes turėjome nuomojamą kotedžą, kuriame tiesiog, kaip sako, žinot, pasimatuoji didesnius namus. Nes mes laiką gyvenom tokiam mažam butelį, 50 kvadratų, ir tada sakom, nu kažkaip reikia arba savo įsigyti, arba įsinuomuoti, mes turim ten 3 šunis. Taip pat aš turėjau klausyti, 50 kvadratų su 3 augintiniais. Taip, bet nu kažkaip viskas buvo gerai, tik tai labai erzindavo, kai reikėdavo drabužių žinodėti taip ir taip, kad viskas tilptų, nes nu tiesiog nebuvo vietos. Ir sakom, nu tai ką, mes dirbam ir kažkaip nieko per daug savo neleidžiam ir galbūt reikėtų galvoti apie tą savo būstą, bet prieš tai pasimatuokim namus tos didesnius. Tai mes išsinomavom kotedžą su kiemeliu ir tada supratom, kad tikrai nenorim 2 aukštų namo arba kažkokio tai būsto, norim 1 aukšto, bet kad mums būtų žolės, kad būtų privati erdvė, nes mes ne miesto ar ne centro žmonės, mes labiau ten užmiestį esam linkę gyventi ir įsigijom namą su paskola ir tada, žinot, kaip viskas vėluoja, viskas stringa ir tai sako... Visada? Taip, sako, jums įrengimas dar truks, mums iš ten jau reikia išeiti, iš kur nuomojam, ir sako, jums čia dar 2 mėnesių reikia. Ir tada buvo kaip tik vasara, ir Natalija sako, taigi pas mus pagyvenkit, yra kambarys. Ir aišku, mes galvojam, kad čia mėnesį kokiam, 1,5, bet aš tik tai žiūriu, čia tęsiasi, ir tada jau žiūriu ir jau tos vestuvės Natalijos atėjo, mes dar tam kambarį tose dėžėse gyvenam, ir tada nusprendėm, kad reikia, nu, dar mums liko ten keletą mėnesių, tai mums reikia išsinuomoti kažkokį irgi butuką, kad ten pralaukti, žodžiu, to įrengimu. Tai mes gyvenom pas juos keletą mėnesių, bet neturėjom jokios trinties, nes Jonas su Natalija vasarą, jie turi labai daug renginių, koncertų ir pasirodymų, tai realiai aš buvau ta namų šeimininkė pas Natalija, kur tvarkiau viską, buvau namuose ir kažkaip nebuvo tos trinties ir buvo faina. Buvo daug fainų balių. O Jėzau, jeigu tos sienus prakalbėtų. Tai va. O dabar naujose namuose paminėjai, kad jūs gyvenat didžiasalį ir kad tau labai patogu į visas pusės išvažiuoti. Tai? Ir Natalija už kilometrų gyvena. O, tai žinai, yra toksai labai geras posakis. Prie gero priprantama, ne greitai, bet iš karto.
Sutinki? Aš žinot, kaip yra, aš pažiūrėjau, dabar grįžtu namo, nors mes gyvenam jau kelis metus tose namuose ir aš kartais sėdžiu ir galvoju, ačiū, ta prasme, noriu padėkoti, net atrodo visai, tai ačiū, aš labai gerai čia jaučiuosi, mūsų labai geras buvo pasirinkimas. Labas. Labas. Gerai jūs matyti ir norim jūs pakviesti į svečius pas Nainius. Ir aš esu labai dėkinga už tai, ką aš turiu, tai aš nepamirštu, nu, kad atrodo padėkoti. Aš suprantu, kad mes turim viską nu savo krūvinu darbu, nes mums niekas nieko nepadavė, kad va, žiūrėkit, o, žiūrėkit, čia, vat jums dabar bus namai, arba ten dar kažkas. Mes viską turim patys ir aš nepamirštu kažkaip pasidžiaugti tuo ir padėkoti, o kaip faina. Ir anksčiau galvodavau, žinot, kad norint kažką tai atrodo įsigyti ir tu visą laiką bijai, nu, kad baisu atrodo, nes vis tiek, nu, mes turim ten ir paskolą, ir atsakomybės, įsipareigojimus. O kas bus, jeigu negalės? Bet dabar aš jau galvoju kitaip, nu, kas bus, jeigu negalės, nu, parduosim, atiduosim paskolą ir eisim gyventi kažkur paprasčiau. Čia ne, nu, nematau aš tame dabar problemos. Tiesiog, man, mum dabar yra gerai, mes turim tai, ką turim, labai fainai ir čiotka, mums dar daug ko trūksta tose namuose, bet kai bus pinigų, tai pasidarysim ir tuos namus. Bet juk tu esi visiškai ne apie pinigus ir ne apie daiktus ir ne apie dalykus. Iš tikrųjų, tavo turbūt charakteris pradėjo formuotis didelę dalim ir toj grupiai mokinukės, ne mokinukės, kaip jos vadinosi? Mokinukės. Mokinukės. Bet prieš tai buvo dar kažkas kito, tai buvo kažkokia... Buvo mokinukės, tada man suėjo 18 metų ir mes tiesiog įstojome į universitetus su kita kolegija Javute ir mes išvažiavome iš Marijampolės ir taip gavosi, kad nutrūko veikla mokinukėse, bet tada atsirado Pin Up Girls. Mūs glosto saulės spinduliai, laižau ledus lėtai, lėtai ir skęstu jūros bangose, nebe viena. Jau praėjo kokie gal 7 metai ar 8 metai, kai jau nebėra tos grupės, bet dauguma žmonių net neatsimena, Edita, kad aš buvau mokinukėse. Nes kažkaip čia kažkur kažkas išlindo, kad o, čia žiūrėk, ta Nainė, kuri buvo mokinukėse. Ir tada visi rimtai, tu dainavai mokinukėse, nes mes būdavom kaip ir saugomos galbūt vadovės nuo to ten žinomumo, populiarumo, su kepurytėm, visos suvienodintos, kad nebūtų jokio kažkokio išskirtinumo. Vis dėlto Laima Lapkauskaitė paliko ryškų labai pėtsaką. Vat toj suvalkietiškoj kultūroj. Ir daugybė užaugo puikių jos auklėtinių ir ji pati tikrai su savo tuo kietumu, pareigingumu tokiu ir laikymu tų panų surenka gražuolės. Ir jas turbūt pačiu pavojingiausiu laiku nukreipia tokia labai, nu, turininga ir tokia prasminga kryptim. Laima šiaip yra nuostabi ir manau, kad jinai dar padarys labai daug visokiausių gražių dalykų. Vakar, vat kaip tik mes susiskambinom, nes mes palaikom tikrai artimą labai ryšį su ja. Ir man kartais atrodo, kad jinai net ir per mažai yra įvertinta. Nes jinai tikrai visą savo gyvenimą pašventė vaikam ir tam, kad jie iš tikrųjų muzikuotų, kad jie tobulėtų, nes jos veikla neapsiema vien tik tai tuo, kad tave išmokins dainuoti. Jinai tau, bent jau mūsų atveju, jinai tau tave ir prisidėjo prie to, kad tave suformuotų kaip asmenybę. Kaip tu elgsiesi, kokia tu būsi, kaip tu vertinsi ten užklupusį populiarumą, kiek tu būsi pasikėlus, nepasikėlus, ko niekada gyvenime nebuvo leidžiama. Tai prisidėjo ir prie to auklėjimo. Jeigu, pavyzdžiui, tu ten, žinot, paauglystai, muzika, taigi aš dainininkė neįsiu šitą muziką. Ne, ne, ne. Muzika, kūno kultūra, visas pamokos, kaip priklauso, taip ir turi būti, nes jeigu tu pradėsi piknaudžiauti tuo, vadinasi, tu nevažiuosi į koncertą, nes tau mokykla vis tiek turi būti pirmoji vietoje. Plius, festivalis Laumės juosta, kad vaikai turėtų iš tikrųjų progą nuvažiuoti prie jūros, turėti labai gražų festivalį, pasirodyti per televizorių, ruoštis ten pasirodymui, turėti repeticijas ir visa kita. Tai man atrodo, kad vadovė prisideda ne tik tai prie pačių vaikų talento atskleidimo, bet ir prie pačių vaikų asmenybių ir individualybių suformavimo. Tu jį paveldinai savo pedagogę ir savo vadovę ir po tavęs tą padarys kiekvienas, aš manau. O paskui jau jūsų žodis, ką jūs sugalvosite, kaip ją pagerbti ir ką būtų galima padaryti. Bet aš manau, kad Laima verkia. Ane? Ane, Laimutė, verkia jau. Tai žodžiu. O dabar pereikime prie tavo komercinės sėkmės. Visi šunys, kurie yra pas mus namuose, yra atsiradę tik per Joną. Nei vieno aš nesu parnešęs. Čia jisai? Jisai, taip. O tu pati visą laiką tokia vaspinduliuojanti, šviesi, tas tavo paprastumas toksai, žinai, skaidrus, kaip, nežinau, kaip vat vidurdienis. Jeigu žmonės su manim negražiai ir negerai, tai tada aš irgi galiu būti ragana, bjauri, pikta ir tikrai nesimutė.
Laidą remia Clarins. Gausiai drėkins jūsų odą visą parą. Clarins pristato drėkinamąją odos priežiūros liniją. Bet kokio amžiaus moteriai, bet kokio tipo odai. Kaip tu sugalvojai, kad reikia pradėti siūti? Ir svarbiausia, kodėl tu išmokai siūti? Kas man yra paradoksas? Kaip ir sakiau vaikystėje, nu, vat tos mergaitės taip apsirengdavo. Aš nežinau, pavyzdžiui, iš kur aš sugalvodavau, kad man reikia, pavyzdžiui, išleistuvės, aš einu su suknele ir ant viršaus užsidėjau korsetą juodą. Dabar tai yra madinga. Tada buvo, atsimenu, šimtadienis, visos merginos ten su gražiausiam suknelėm, pūstom, su šukuosenom, o aš jau su paaukštintu juosmeniu kelnėm, su petnešom, vyriškais marškiniais ir skrybelė. Nežinau, kodėl man tai atrodė, bet aš labai gerai jaučiausi. Ir tiesiog mano draugė nusivedė mane į audinių parduotuvę, kur aš pamačiau, kiek daug yra medžiagų. Ir aš galvoju, jeigu aš mokėčiau siūčia tą savalgietiškumus, tu žinai, kaip aš renkčiausi, galvoju, kiek aš galėčiau visko pasisiūt. Ir aš pradėjau pas tą draugę prašyti, kad jinai mane pamokintų siūti, kol jinai mane va ten mokino, tol aš kažkaip ir mokinausi. O tada Jonas pamatė, kad čia šita mano aistra nėra vien tik tai kažkokia užgaida. Ir aš vieną dieną grįžus namo tiesiog radau padėtą siuvimo mašiną. Nupirkta ir tokį išmanų manikeną Diana vadinasi, kuris išsisuka ten ties krūtinę, ties šonais, ties liemeniu ir klubais pagal centimetrus. Taip ir didėja ir mažėja. Tada aš pradėjau pati namuose gadinti ten audinius, laužyti tas adatas, šunys, vargšai, modeliai. Aš pasisiuvau tokią paprastą juodą tuniką su dirbtinės odos kišenėm ir aš nuėjau į darbą, nes aš dirbau tuo metu samdomą darbą, dirbau administratorė ir personalo vadovė vienoje įmonėje. Ir visos merginos pradėjo sakyti, o ir aš noriu Simoną, ir aš noriu Simoną. Nu ir man ten gal buvo, nežinau, kiek tų užsakymų, bijau dabar pameluoti, bet tarkim, kokia gal 20 merginų, kurios, nes buvo didelė įmonė pakankamai. Nu ir viskas, aš kažkaip pradėjau galvot, gal čia kažkaip ateinu kitą kartą su tokiu pončiu, jom irgi, nors paprastas ten flizo pončius, jos irgi nori. Tada galvoju, nu gal kažkaip reikia pabandyt. Ir aš kažkaip iš karto pagalvojau apie tai, kad reikia pradėti nuo to, nuo logotipo, nuo pavadinimo, nuo patentavimo prekės ženklo, net jeigu tai nieko ir nebus. Ir aš iš kur tas racionalumas? Aš nežinau, žinau, kad aš iškart mačiau, kad mano prekės ženklas turės būti taip, kad kiekvienam žmogui aš pagaminsiu su meile taip, kaip savo pagaminsiu, tai bus ranka rašyta etiketė, kurioje bus, nors tu turi viduj sudėties etiketės, bet tu vis tiek ranka parašai, kad pavyzdžiui, Edita, stilingi linkėjimai jums, kad aš duosiu visą asmeniškumą, kiek tik tai galiu, kad žmogus nepirktų vien tik tai šmutkę, kaip sakau, bet kad jisai turėtų kartu ir tą pajaustų tą energetiką, kurią aš noriu ištransliuoti savo drabužiais. Ir man kažkaip pavyksta iki šiol šitą išlaikyti, nors kartais tenka ir keli šimtus lapelių parašyti, bet viskas puiku. Dabar jau bus 10 metų kitais metais, kai aš turiu prekį ženklą šitą. Ir aš pasivau kelis drabužių vienetus, nes aš nevadinu kolekcijom iki šiol. Man atrodo, tai būtų visai nepagarba tiem žmonėm, kurie baigė dizainą ir ten tikrai supranta, nes aš esu savo mokslė. Tai mano yra tiesiog drabužių deriniai, tai ką aš norėčiau nešioti tam tikrų sezonų. Tai, kas man tiktų, patiktų ir ką būtų lengva paprasta derinti. Arba būtų galima pasipuošti. Profesionalumo įvertinimas yra tavo pirkėjai, tavo sekėjai ir tavo sėkmė. Nes tu gali baigti, ką nori. Taip. Ir jeigu tavo produkto nemėgs, tai visas tas licencijavimas mokslinis, jis neturi jokių verčių. Bet dabar pereinam dar prie tavo vienos aistros, prie šunų. Oi, man kiek tu jų turi? Tris ir galėčiau turėti dar daugiau, bet jau gal užtenka. Šiaip mano svajonė būtų turėti tikrai kokią nors priglaudėlę, bet žinant, kokia aš esu verksnė ir kaip aš ten myliu tuos šunis, tai aš negalėčiau atlaikyti to, žinot, kaip pavyzdžiui, paliekami šunys, išmetami, tai man būtų per sunku tikriausiai tai turėti, bet nu, aš manau, kad mes vis laiką su Jonu turėsim bent jau du šunis, tai tikrai. O Jonas irgi taip pat myli šunis, ar čia yra tavo užgaida ir tu privertė jį mylėti? Edita, visi galvoja, žinokit, kad čia aš esu tą pamiršus, nes tikrai mato mano tą meilę šunim, bet visi šunys, kurie yra pas mus namuose, yra atsiradę tik per Joną. Nei vieno aš nesu parnešus. Čia jisai? Jisai, taip. O tu pati visą laiką tokia vaspinduliuojanti, šviesi, tas tavo paprastumas toksai, žinai, skaidrus, kaip nežinau, kaip vat vidurdienis. Yra daug kažkada seną straipsnį. Buvau ten pasakiusi tokią citatą, kad aš norėčiau būti tokiu žmogum, kur prie mane žmonės norėtų prieiti ir apsikabinti. Tai šiaip realiai aš ir stengiuosi būti tokia, tvirtai stovinti ant žemės, žinantį savo vertę, bet tiesiog visiems, kaip čia sakyti, visiems atvira. Atvira.
Bet jeigu, žinot, visokių irgi žmonių būna aplinkui, tai jeigu žmonės su manim negražiai ir negerai, tai tada aš irgi galiu būti ragana, bjauri, pikta ir tikrai nesimutė. Bet šiaip man žiūrėsiu, kad man taip nepastaiko elgtis, nes tikriausiai kuo tu spinduliuoji, tai ar prisitraukiu. Tai aš tuo labai džiaugiuosi ir turiu to mieloji dovanų. Valio, dovanos. Tai mūsų rėmėjai puikiai Kristijana dovanoja tau kvepalus. Ir aš iš tikrųjų turiu pasakyti, kad labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi, kad jie taip gerbia mano pašnekovus ir dovanoja ne kokius nors niekus, bet nuostabų kvepalus. Ačiū labai. Ačiū tau, kad atėjai. Ačiū širdužė. Einam dabar. Tiesiai va pro Joną. Einam aprodysiu namus.